Que era a tua mamá? O que estava? Ana, mamãe, não está bem, nem vês cadar ou como este tipo para praça? Mano, mamãe, tem visada ser a links, mas eu vou mais para o cigano, tem visada se para ele. E ele labai gerai. Mano mama yra labai miela, jinai mane saugo, pavyzdžiui, jeigu ten visiems neša visokius saldumynus, man pavyzdžiui, ne, sumuštinis, o visi sako, kad tai yra, nu, kad čia kaifu, neskanu. Mano mama yra labai gera, nes jie man padeda daryti visokius dalykus ir daro man valgyti. Mano mama yra labai gera, nuoširdi, linksma. O mama? Mano yra mama, gera ir, kartais padeda pamokas paruoš, kai būna kažkas sunkumas. Mano mama yra labai linksma, nuoširdi, labai gera. Labai gera. Gražiai, gera, moka siūti, labai gražiai megsti ir labai daug skaito knygų. Mano mama yra linksma ir gera. Linksma, nuoširdi, labai faina. Nu, nuoširdi man labiausiai. Nu, gera labai, linksma. Man atrodo, kad jinai gera, mylinti, švelni. Jeigu aš darau kokius blogus dalykus, jinai visą laiką mane sudrausmina. Nu, man nuo širdį linksma. Graži man, nu, man tiesiog jinai patinka. Graži. Nu, jinai man labai graži, akis spindi, plaukai gražus. Visą laiką gražiai rengiasi ir labai man jinai patinka. Už ką labiausiai myli savo mamas? Mano mama yra labai gera ir kad jinai viską nuperka mums, kaip mes paprašom. O mano mama gera, nes ji graži, man patinka. Visada gerai yra. Paprašom, kad mes paprašom, tai ji nuperka. Aš myliu dėl to, kad jinai labai miela ir man padeda jinai vienintelė mama. Aš neturiu kitos mamos, nes neįmanoma turėti kitos mamos. Aš turiu ją myli dėl to, kad ji yra mano mama. Tai nes jinai mane pagimdė, jeigu jinai nebūtų pasaulyje, tada yra. Aš nebūčiau. Nu, kad jinai dėl mūsų stengiasi, padeda ruošti pamokas. Ir aš myliu. Aš labiausiai myliu savo mamą už tai, kad ne tai, kad jinai perka žaislus ar kažką, bet svarbiausia, myliu už tą, kad aš visada galiu su jai išsipasakoti, jeigu man kas nors yra. Kad jeigu aš ją supykdau ar kažką padarau, tai jinai moka atleisti. Dėl to, kad jinai nori, kad aš geras būčiau mokinys ir kad aš geras būčiau ar mokslininkas, ar policininkas. Kad jinai manimi rūpinasi. Jinai padeda viską, draugauja, bendrauja, visada leidžia kažką padaryti. Ir
labai nuoširdžiai laukiu iš mokyklos grįžti. Už tai, kad turbūt už tai, kad jinai mane myli. Už tai, kad jie mane saugo ir man visą laiką padeda. Aš savo mamą myliu. Už tai, kad... Nežinau. Pagalvok. Už viską. Už viską. Dažniausia aš čia ščiausiu. O ką palinkėtumėt savo mamams? Aš palinkėčiau, kad... kad jau būtų gera nuširdė ir... Aš linkiu savo mamai, kad gerai praleistų mamos dieną. O aš linkiu savo mamai, kad būtų visada sveika ir gerai praleistų savo mamos dieną ir kiekvieną dieną būtų visada sveika. Aš palinkėčiau, kad mano mamai, mano mamos, birželio pirmą neatleistų mano mamos nuo darbo ir kad jinai gautų kokį nors prizą, bilietą, kad galėtų keliauti į Izraelį. Aš linkiu savo mamai, kad jinai gautų daug pinigų ir turėti daug džiaugsmo ir o mamai? Aš palinkėčiau jai labai labai daug laimės, jei kada nors jis kažką buvo įžeidus, aš tikrai visada atsiprašyčiau. Ir jai noriu padeklamuoti lėraštį. Mama, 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 šaukiu tave balsu, tai tu, mamyte mano, geriausiai iš visų. Tai tu, mamyte mano, džiaugsme ir ilgesy, esi pati geriausia, nes mano tu esi. Daug, daug laimės. Daug laimės, kad būtų graži visą laiką. Ir viskas. Kad jinai būtų sveika, kad mylima mūsų šeimoje būtų, kad viskas... sektusi ir daug laimės, žinoma. Kad būtų tiesiog gera, linksma ir kad nu ir kad tiesiog būtų visą laiką kad gerai ir nuo širdį. Nu, kad gerai darbę gautų daugiau pinigų. Nu, kad mums dviratį nupirktų. Daug kantrybės, laimės, nu ir kad nesusentų. Aš linkiu tau, mama, kad tu gerai gyventi. Palinkėčiau, kad visą laiką kokius sūnus tik beturėtų, kad tik mylėtų. Sėkmės darbe. Ir kad daug, nežinau, kad būtų labai gerai. Mano mama yra gražiausia iš visų mamų. Aš ją myliu todėl, kad ji man perka drabužius ir saldainius. Todėl aš jai noriu pasakyti eilėraštį. Mama, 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 šaukiu tave balsu. Tai tu, mamyte mano, gražiausia iš visų. Tai tu, mamyte mano, džiaugsmas ir ilgesi. Tai tu, mamyte mano, širdelėje gyveni. Sveikinu tave, mama, su mamos diena. Tu esi gražiausia iš visų mamų. Aš tave labai myliu, tavo akis labai gražios. Jos spindi, tu visada man padeda. Aš kartais užsispiriu ir tau nepadedu. Tai aš labai tave sveikinu. Ir
noriu atsiprašyti, kai tave įžeidžiau ir stengsiuos visada padėti, o neužsispirti. Mielas matukas. Miela mama, aš tave labiausiai myliu iš visų. Noriu tave pasveikinti su šia nuostabi švente ir palinkėti tau daug stiprybės, laimės, džiaugsmo, meilės ir dar viso ko. Sukūriau tau eilėraštį. Mamyte, mano brangiausiai, tu man lyg saulelė šviesiausiai. Norėčiau pasveikinti tave su visų mamyčių diena. Mama, aš tave labiausiai myliu pasaulyje. Tu esi gera, nuoširdi, drąsi, stipri, protinga. Tu esi mano mama. Ačiū, kad esi mama. Mėla mano mama, aš sveikinu tave su mamos diena. Atleisk man už tai, ką aš tau buvau blogo pasakusi ir labai atsiprašau už negražius žodžius. Man labai patinka, kai tu skaitai knygą ir man padedi ruošti namų darbus. Mamytė, noriu tave pasveikinti su mamos diena ir, pasakyti tau eilėraštį. Mamytė, mama, mama, šūkiu tave vardu, myliausia mano mama, geriausia iš jūsų. Tu plaukus man šukuoji, rengi mane gražiai, aš myliu tave tokią, kokią visi buvai. Sveikinu tave, mama, su mamos diena. Atsiprašau už viską, ką su tau pasakius ir įžeidus. Ir kadangi dabar yra mamos diena, sukūriau tau eilėraštį. Mamytė brangiausia, tu man mylimiausia, palaikai tu mane, dėl to aš matau tave savo dienę. Sveikinu tave su mamos diena. Ate! Aš savo mamai norėčiau palinkėti, kad aš ją labai myliu, kad jos nori įsipildyti ir kad jin būtų sveika. Aš noriu pasakyti mamai linkėjimu, mamytei linkėjimus, mamos dienos proga. Mamyte, aš tau linkiu labai daug laimės gyvenime, būk visada laiminga, stipri ir labai linksmai praleisk mamos dieną. Atleisk man už visus blogus dalykus, kuriuos aš tau dariau ir sakiau. Aš tave labai myliu. Ant ištiesų delniukų atnešiu savo džiaugsmą, atnešiu dėkingumą.